Hai, 62 diena. Visus sveikinu su Kalėdom. Tikiuosi, kad visi gavo milžiniškas didžiulės dovanas, o jeigu mažesnė, tai vertingesnė. Bet irgi, vienas protingas žmogus yra pasakęs, jeigu nežinai, ką daryti, mokykis. Tai šiandien irgi ką dariau, tai mokiausi toliau tiesiog masterclass įvairiausius mokymus, tai irgi dėl fashion, dėl leadershipo, dėl dėrybų, tai irgi labai daug naudingos informacijos pasako, kur būtent gali panaudoti kasdieninėme gyvenime, buityje, ar būtent ruošiant darbus, menedžiant darbus, kad, kad ir kitai, kad bedarytum. Bet taip, kalėdinė nuotaika, tai irgi eisiu netrukus namo, reikia kažką kalėdiško maisto pasidaryti ir pavalgyti. Tai irgi, dabar ką norėčiau dar pasidalinti, tai būtent šiandien sukurtum reklamom naujom, nes reikia trečią kampaniją pirmadienį pasileisti. Tai šokiam ekraną ir pasižiūrim, ką turim. Šiandien perėjau prie kito koncepto. Irgi žinutė išlieka ta pati, nes jinai veikia, bendrauja su klientais irgi gerai, visi atrodo supranta būtent apie ką reklama, supranta kaip jinai veikia. Tai irgi pirmas vizualas, tai žiema ateina, tai matome žmogus be pirštinių, ieško pirštinių, opa. Irgi, tai pirmas toks, pažiūrėsim, kaip būtent rezonuos žinutė, tai tiesiog irgi vėliau, ką matysime tarp kitų reklamų, tai šita tiesiog yra visiškai skirtinga tai iš to, ką kūriau. Šitas vienas toks vienintelis įsiskyrė, tai pridėjau prie šios kampanijos, nes vis sumoje gausi 7, tai ką dabar mes matome. Ir jisai buvo vienas, tai būtent visam šitam naujam pakete reklamos bus 8 vienetai. Tai matome irgi, ką dabar testuoju ir ką norėjau pasižiūrėti, ne, tai būtent ar būtent irgi tik žinutė ir tada prie žinutės būtent koks žmogaus avataras labiausiai veikia ir kokie būtent lydai būtent kris. Ir vėliau bus irgi tobulinama, bus vienas ar kitas elementas pridedamas, bet irgi dabar skirtingos emocijos, skirtingi žmonės, žmonės daro skirtingus veiksmus, skirtingus emocijos, bet irgi, bet kokiu atveju, kad ir jeigu galvotum, ką geriausia dėti, tai visada dėti teigiamą emociją ir šviesesnės spalvas, nes pats meta algoritmus labai mėgsta. Tai iš tikrųjų, tai man patinka 18 variantas labiausiai, paprastas, spalvos visur susivalgo juoda, pilka, tai nežinau, ar geriausiai veiks, ne? Pažiūrėsim, galėsim vėliau, bet taip, tai turim tokią variaciją, visiškai kitokį konceptą, negu turėjome prieš tai. Tai irgi prieš tai nebuvau pasidalinęs antrų konceptų, kurį buvau paleidęs, bet analizuojant šias reklamas galėsime būtent prasibėgti ir antrą konceptą, antrą būtent tą bečią, kokį buvau paleidęs. Trumpai apie vakar, dar kūčių vakarą, tai nuvykus, reikėjo su traukiniu važiuoti, kas faina, kas yra kitaip negu būtent Lietuvoje. Tai sėdė į autobusą, sėdė būtent į traukinį ir važiuoja, jeigu reikia kažkur toliau. Tai irgi, buvau mišios, susirinko pagrindė vyresni žmonės, tai nuo plus 50, sakyčiau, metų, bet kartą metuose bažnyčioje tikrai verta apsilankyti, kitokios idėjos, kitokios emocijos, kitokią energiją būtent aplanko, tai ir paruošia visai kalėdiniai būtent nuotaikai. Nežinau, kiek tu būtent esi linkęs į tai, bet manau, jau pas mane yra įprotis, tai iš šeimos šiek tiek atėjęs. Tai cool, ir vėliau turėjome kūčio vakaro stalą. Sumoje susirinko tikiu apie 100-150 žmonių, galbūt netgi daugiau. Buvo daug stalų ir buvo milžiniška salė. Tai nuotrauką pridėsiu, tikiuosi kažkur dabar čia jau matosi arba matėsi. Tai emocija labai patiko, susipažinau su keletą žmonių, susitikau su prieš tai keletą pažįstamų žmonių, tai irgi labai taip natūraliai viskas praėjo, viskas pakankamai švelniai praėjo. Tai energiškai pasikroviau baterijas,
Ir taip, tada prasidėjo būtent skambinimai ir šeimai, draugam. Tai irgi dar šiandien reikia keletą skambučių padaryti, tai visus likusius linkėjimus išdalinti. Tai taip atrodo mano diena, toliau ofise sėdžiu, toliau dirbu ir irgi dar kartą su Kalėdom, daug sveikinimų, daug meilės, daug laimės, nuostabių akimirkų ir laikykis, tai ką, iki pasimatymo.